Turim ryklio situaciją. Įgulas stebi. Aiškus, nes labai didelė distancija ir nesimato antro kanako. Make me sweat. Make me harder. Das iš to paprakaituo. Paprakaituo. How you doing? John, nice to meet you, man. If we happen to do this, right, then we can get on top of each other very quickly. So that's why what I like. Reikia laikytis už vieną kampą. Matė plaukiką ir už plaukiko va taip kaip susidaro ta tokia va banga į šoną. Už kokių 10 metrų plaukia didysis baltasis. Jo, galvok apie gerą reikalą pusę. Kitą savaitę plano plaukimo nėra. Vanolino. Išteptas jau pilietis nuo saulės kremo. Lamputės viena ant plaukikių, kita pusė ant pinukų, taip kad kapitonas galėtų suprasti, kurie kryptim plaukia plaukikas. Laivas irgi ir už kelių akimirkų startuos. Mažiau negu 10 minučių lieka iki starto. Plauks į krantą, tuos signalą. Gerai, atrodai. Swimmer ready? Pavaryk. Plaukikas pakelia abidvi rankas, duodamas signalą, kad yra pasiruošęs. Laivas pamojuoja savo šviesą, nes nenori žadinti visų skautų miegančių šitos salos dalyje, kur vyksta stovyklos. Tai startas tylus, skirtingai nuo Lamanšo sąsiaurio. Ir plaukikas pradeda plaukti. Mūsų laukia dabar tamsi, šalta naktelė. Tylu, ramu, vandenėlis nuo salos pridengtas, tai plaukia kaip žiūrė. Trečdalį įveikėm, bet tai, kad tu jauti, yra srovė į šoną. Dėl to toksai. Plaukia, neminėjau, jau 2,5 valandas, visi parametrai tikoja, vandens temperatūra irgi labai komfortiška, apie 24 laipsnius. Nes pradžioj ten buvai biškį gerai užviniojęs, kadensą palikti. Mes čia po laivelį vaikštam su raudonom lemputėm. Viena iš taisyklių, kad neakinti plaukiančio. Bet dar yra kelios taisyklės dėl to, nes balta šviesa pritraukia kalmarus, vadinamasis vėjažuvės, kurios tiesiog įskrenda į tave, jeigu tu naktį būni su balta šviesa. Tai kapitono paskutinį maitinimą. Sakoma, plaukikos niekada nekel galvos ir nežiūrėk į priekį. Apie šnipinėjimą. Šaunuolis, 6 mylios yra įveikta. Turėtumėm turėti srovę palankę ir pradės mus labai Motė srovė iš nugaros kol kas nepasitvirtina, jinai kol kas lieka šoninė. Mes laukiam žinių iš kapitono, trečdalį turime, bet jeigu situacija nesikeis, tai bus labai ilga diena. Žaidimą grįžta Justino draugas Džonas, ten yra saulė. Koks biškelį arčiau ją dėk į vandenį ir gilin labiau. Lineliai su bišeliu. Nors vanduo 22 laipsniai, bet jau mūsų plaukikas prašo arbatos. Ką? Artėjom prie 12 mylės ribos. Aš judu, kodėl čia plaukiam į kairę. Čia tos rovės. Standartinis variantas jau persivertus į antrą pusę. Nikolajus eina į pagalbą.
biškelį pamotyvuoti žmogelį. 22. Nėra 22. Bet man... Tai gali būti, kad dabar mes priartėjom prie to šelfo. Na? Gerai, supratom, keičiam į 20 minučių. Tai dabar keisim maitinimo grafiką į 20 minučių. Proporcijos maisto lieka tas pačios, tik tai maistas yra visas šiltas. Pagal Justo prašymą vanduo nukrito iki 20, už 2,5 valandų priplauksim tą vadinamą šelfą, kuriame dugnas labai staigiai kyla ir priekrantėse visas gilus vanduo, kuris yra žymiai šaltesnis, pakyla arčiau vandens paviršiaus ir temperatūra gali nukristi 2-4 laipsniais Celsijaus. Tai ką galiu pasakyti? Ramusis vandeninas, labai ramus, gražus, nėra medūzų beveik, ryklių beveik. Jau nuskambėjo negaliu, dar nenuskambėjo nenoriu. Turbūt trauksim sunkią artileriją, tai žinutės iš namiškių. Jau tos tokios pariebintos, nes dabar yra tas momentas, per kurį reikia persiversti iš tikrųjų. Nes jau netiki, kiek tu nustumi, kitą kartą žmogus abejoja savo jėgomis dėl to, kad suvokia, kiek jis jau nustumė tą sieną. Yra ir kitų istorijos herojų. Džonas, mūsų kajakininkas, dirbo antrą pamainą, tai reiškia 8 valandas atirklavo. Any words for Justas after all this? How is he comparing to the last time you saw him? It's a big improvement. It's a big improvement. Yeah. I hope that he's able to complete in the way that he sees himself completing. You know, it's you know, I think he's got the heart to do it. You know, to go. Yeah. But he's putting his head down and getting Putting his head down and grinding grinding it out. You don't want him to see him again in Catalina. Da, turi 13 valandų. 13 valandų. Vyrukas žino viską. Žino atstumą, žino laiką, žino atstumą mylėmis, žino atstumą kilometrais. Daugiau mes duot kaip ir tokio iš informacijos neturim, bet gavom tos krūvą palinkėjimų iš namiškių, kuriuos aš praskrolinau, tai dabar tiesiog po vieną su kiekviena maitinėlė. Tiesa, dabar šoviau 2. Norėjau žmonos ir ruošėmės, bet kažkaip perskaičiau žmonos kozerį, nes galvojau, kad čia dabar yra svarbiausiai, kad užsitikrinti bazę, kaip sakoma, gruntą uždėti visiem kitiem palinkėjimui, o po to perskaičiau mamos. Tai nepykit ruošėmė, kad mane neišpykta, tai tiesiog kaip gavosi. Sekantį bus jūs. Turim ryklio situaciją. Google stebi. Nes labai didelė distancija ir nesimato antro kanako. Ja. Ne, artėja. Jisai kerta mūsų plaukimo trajektoriją. Disappeared? Klausai, esi mylimiausias ir nepakartojamas žentas. Lauk greičiau, nes laukia virš kirtuko bliūdas. Žinai nuo ko? 5,5 jūrmylės, 6 valandos plaukimo. Jeigu oro sąlygos nesikeis, jos keisis. Vėjas atsisuks iš vakarų, jis pradės mus pūsti į šoną, tai laivas turės pasisukti priekiu į vėją, kas plaukikui labai dažnai būna toks brain damage, nes tu plauki ten, nors tikslas yra ten. Tai jau. Tai dabar atsakinėjom į klausimus, kiek liko, kas 20 minučių. Tai labai sunku atsakinėti klausimus, kiek liko, kas 20 minučių, nes viskas yra jūrmylėm, tada jos skaičiuoja kilometrus ir matai, kad tas judėjimas yra pakankamai lėtas ir tą skaičių deliverint yra sunkiausia. Bet jį deliverint reikia. Toks mūsų darbas, toks mūsų vaidmuo. Bent 1/10 ar ten 1/20 to, ką dabar daro Justas. Nes su kiekvienu feedu, su kiekvienu galvos pakelimu ir klausimu jisai turi įtikinti save nuleisti galvą ir kuo toliau. Ne visada visi triukai veikia, kaip sakoma, dar ant 3 raidžių nesiuntėm, bet jau siuntėm ten, tą kryptim.
pasiūstas. Kaip ir jisai mūsų siunčia. 15,5 valandų. Pastarąją valandą daugiau nieko neveikiam, tik tai kalbame su Justu. Viskas yra gerai. Metrikos visos gerai. Stebėtojai neturi jokių priežasčių jaudintis dėl jo sveikatos ar panašiai, bet tik dėl ko jie norėtų nutraukti plaukimą. Technika, ką tu gali deliverint po 15 valandų, irgi yra gerai. Tualeto reikalai gerai, ko nori žino, ko nenori irgi žino, nenori šitų buteliukų, nori kietų buteliukų, nenori valgyti, nori to valgyti. Viskas yra gerai. Vienas yra dalykas, jis pakelia galvą, sako, aš negaliu. Tada nuleidžia galvą ir toliau plaukia. Jis žmogus su geležiniais nervais, kaustytais platina ir dar inkrustuota dėmesys. Čia verta žavėtis. Mes tik tai bandom jam padėti. Padaryti tai, ką jis nori padaryti. Dabar pasipana pakankamai gerą makalinę, tą žydrę keturratį. Pakankamai. Einam matyti. Klausimas buvo toks, kuogi tas ilgų distancijų ultramaratonų plaukimas skiriasi nuo kitų sportų, galbūt nėra rytoj, jeigu tu jau įlipai į vandenį. Čia nėra pasislėpsiu nuo vėjo už užuolės. Nuo bangų. Čia nėra apsirengsiu kažką, kas mane apsaugos nuo šalčio. Čia nėra nuplaukiau 20 km sekančius 10 pailsėsiu, pabaigsiu rytoj. Arba kitą savaitę, arba kitais metais. Čia nėra palauk, nes diena turi savo valandas ir turi savo laiko tėkmę ir jie labiau visokios srovės ir panašiai diktuoja ritmą, kada tu turi startuoti, kada tu turi finišuoti. Čia yra specifinė ištvermė, kurios principas yra susigyventi su tuo, kad tai yra čia ir dabar. Ir tau tiesiog reikia savyje rasti jėgų įveikti save čia ir dabar, neatidėliojant. Gerai, vienu žodžiu, mes galvojam, jam pakabinsim 2 opcijos pas vėliau. O po to nusprendėm, kad mes jam opcijos neduosim. Trairobo pats pasims. Tarp kitko, įdomus faktas, jis jau valandą tiesiog plaukia, pavalgo ir plaukia. Jie žodžiu. Underwater mountain. Oh, the cold water goes right up. Vienu žodžiu. Dar laukia įdomiausia dalis. 15 valandų vandenį atrodo porą kilometrų. Bet čia jam nuspręsta. Jis nori jos pabaigti. Ar ne? Jisai užsispyrusi ir plaukia tiek. Karštos galvos. Už 10 sekundžių bus 20 valandų plaukimo. Tuvajus trusikus jau persirengė. Kilometras, o gal ir tiek jau nebėra. Ir parvežti saugo ir laimingo. Jis vėlgi turi plaukti iki galo, tol kol išgirs laivo signalą. Iš vandens, jeigu sąlygos leidžia, tada turi paliesti kranto valas, kas turbūt čia. Trairobo.